thoughts about the game? It's always good when you beat opponents like Rytas. Visada smagu nugalėti tokį varžovą kaip Rytas. But we must forget that game because for 2 days we have new games and we must prepare for that game. Turime pamiršti šią pergalę, nes po 2 dienų mūsų laukia rungtynės Pasvalyje. Today was crucial moment at the end of the second quarter. Svarbus momentas buvo antro kėlinio pabaigoje. We stole some balls, we made some threes from that and the difference in the half time wasn't real, but I think we deserved that with very good defense. Antrojame kelinėje perėmėm kamuolių, pataikėme metimų ir atitrūkome, skirtumas buvo didesnis nei iš tikrųjų buvo. We had some bad minutes when we started thinking about offense, how we score, and we start playing defense, and from plus 10 we go to minus 6, but we took some good decision in defensively. We changed something. Our three men guard Benjus because he's very good shooter. And while we follow our plan, we were good in defense. Įkritome į duobę, kai pradėjome galvoti apie polimą, tada nuo plus 10 iki minus 6 kritome, bet gera gynyba leido sugrįžti, treneriui labai patiko gynyba prieš Benčių, kuris labai svarbus buvo Ryto komandoje. And of course, Rytas is very good team, they didn't give up, and but I think that we controlled the game and finally we control our rebound and I think that we deserve that win today. Rytas yra gera komanda, bet Lietkabelis kontroliavo žaidimą, laimėjo kovą po krepšiais ir nusipelnė pergalės. Questions? It's like police. Yeah. Coach, is it true that Željko Šakić felt not good enough today and how do you rate his game? I forget that. Yeah. You want to translate a question or after? I forget that to mention and big thanks for Željko. He was under temperature today, but he stepped on the court and for us his presence on the court is very important. He's most experienced player with high basketball IQ, and even if he doesn't score any points, for us it's very important that he is on the court. Klausimas buvo apie Željko Šakičio savijautą. Treneris sako taip, jis žaidė karščiuodamas, pagyrė žaidėjų už atsidavimą ir sako, kad jis yra labai svarbus krepšininkas, netgi jeigu nepelno taškų, bet vien jų buvimas aikštelėje yra labai svarbus. Makuši? And what about Stefan Sinovets, when he's going to back to the team? He had I don't know how to say it, so many accidents, ankle, after that he got some hitting in the ribs, and after that he feels sick, and we will see. Yesterday he practiced first time. Klausimas buvo, kada Stefanas Sinovecas grįžt. Treneris sako, kad jis turėjo daug traumų, koja, vėliau buvo sumušti šonkolį, vakar jis pirmą kartą treniravosi. Trener, jūsų mintis apie blogos mintis. Iš kiekvienų rungtynių vis kažką tai analizuojam, darom ir kiekvienose rungtynėse vis kažką tai padarom blogai. Kažkokius tai nekartojam tuos, ką užsiakcentuojam, kaip ir nekartojam, atsiranda naujos problemos. Ir manau, kad tai yra linija, kurio daugiau nebegali mes sau leisti žaisti su tom problemomis. Turim išvadas daryti labai greitai, nes mūsų žaidimas yra paprasčiausiai kaip tie amerikietiški kalneliai. Mes dirbam sunkiai, tikrai ir treniruotėse atrodom tikrai gerai tas situacijas ir viskas atrodo pasiruošę esam, išeinam žaidžiam, pas mus yra nuo arba labai gerai tai padarom kiekvienas, arba kažkas tai vienas kažko tai nepadaro. Turim problemų su atsakomybėm ir disciplina. Treneri, kiek prie to žaidimo banguoto prisideda į žaidėją ir jų vadovavimas komandai? Labai. Tai žaidėjai yra pagrindiniai žmonės krepšinį. Tai yra, mes šiandien rungtynėse sugebėjom 4 kartus išeiti iš minutės ir nepadaryti pirmo perdavimo ten, kur mes turėjome atakuoti.
Tai realiai tai yra tu laimi arba pralaimi rungtynės. Nesusidoroja su presija, kažkas vienas neten nubėgo, perdavimas neten. Tai yra skaičius, dėl kurio tu gali laimėti, jeigu skaičiuojant pliusą, minusą. O kalbant apie tą pataikymą, kas yra čia psichologinis kažkokios problemos, na tikrai pastaruoju metu stringat iš įvairių distancijų atakuodami? Faktas, kad mes esam, nu, visi irgi analizuojame, mes priklausome, esam nuo tų tritaškių. Faktas, kad jeigu, tarkim, Davis išmesdamas laisvus metimus šiandien, jisai juos įmestų, varžybos kitaip atrodytų. Faktas, kad kuriuos turim pataikyti, taip, dirbsim daugiau treniruotėse. O klaido šiandien, kas jas lėmė, ypatingai pirmoji pusė daugiau buvo? Blogi sprendimai puolime. Tas buvo pirmoji pusė, tikrai ta drausminga gera gynyba. Sugrįžom kantriai į rungtynės, išėjom į priekį, reikia tą tik tai tęsti. Bet prasidėjo truputį keitimai ir atsirado klaidos puolime. Ir Lietkabelis mus paprasčiausiai nubaudė greitų puolimų. O tos paskutinės 30 sekundžių, tai iš vis kažkas tai tokio neįtikėtino. Čia jau treneris nepadės nieko. Jeigu tu iš auto kamuolį du kartus išmeti priešininkui, tai nu, čia jau nežinau. Nėra tokių pratimų krepšinė. Dar grįžtam prie Servydžio temos, čia 2-9 jo tritaškiai, bet buvo vienas prasiveržimas, po kurio jis irgi taip sureagavo, atrodo, kad norėtumėt, kad jis įveržtųsi, bet jis irgi nesiveržia, kaip jūs galėtumėt pakomentuoti tą jo žaidimo aspektą, kad jis daugiausiai stovė ties tritaškiu, bet vis tiek ir gali prasiveržti, bet jis to nedaro. Ne, mes akcentuojame, turim situacijų, kuriuose yra akcentuojama, kad jam veržtis. Tai tą turime, tik tai šiandien tą bandėme daryti, bet vieną kartą nedaėjome, kitą kartą paprasčiausiai išmušė iš užtvaros. Nes jie, kaip matėt, su Šakyčiumi žaidė gynybai prieš jį. Pradžioje Lietkabelis atitrūko per 10 taškų, bet paskui jūs buvo atkarpo 18-5, vėl atsitėsėt, bet tada vėl krito į duobę. Kas tuo metu nepavyko, nes antram kelinį per 5 minutės pelnė 14 taškų, bet paskui tik tai vienas taškas. Klaidos, paprasčiausiai, sprendimai puolime. Blogi sprendimai puolime, po klaidų Lietkabelis sumetė lengvus taškus. Treneri, ar kelia nerimo tai, kad pralaimėjo dabar visom tom didžiojo ketverto komandoms? Na, ir Lietkabeliui, ir Neptūnui, ir Žalgiriui pastarojo atkarpoje. Mes žiūrime į kiekvieną pralaimėjimą atskirai. Tai čia todėl, kad kiekvienas pralaimėjimas buvo atskira istorija visiškai. Tai šiandien pralaimėjom visai kitokiu būdu, nei tarkim Nevėžiui.